Dabar mums dainuos... Velnes? Ne. Jurga Šeduikytė. Daina gan prieštaringų pavadinimų. Daina parašė Marijonas Mikutavičius. Daina vadinasi Velnes, man patinka kalėdos. Tai ir mums visiems patinka kalėdos. Taigi dabar Jurga Šeduikytė. Jūs vyrai dabar manęs neipykit, bet aš kaip džentlmenas daugiau stebėsiu ir man bus įdomesnė, sakykime, kova tarp Jurgos ir Monikos. Gal net tai kova nepavadinsi, čia tiesiog, na vis tik tai reikėtų žiūrėti ne kaip į varžybos kažkokią sporto, tai ne vis tik ringas, o scena. Tai yra menas, tai yra dainos. Mes tiesiog sėdim, klausomės ir kaifuojam. Aš labai noriu, kad kažkas laimėtų, nes aš žinau, koks yra džiaugsmas, aš pats esu tą patyrus. Ir tam žmogui iš tikrųjų bus labai gera diena ir daugiau čia. Nežinau, palauk, kodėl taip sunku šnekėti apie tai? Gal iš tikrųjų, tai turėtų būti labai svarbus paskatinimas, bet tai neturėtų būti tikslas, tai turėtų būti stotelė tavo kelyje, tai vat, dėl to gal galima išmokti to dalyko nesureikšminti arba nebijoti taip stipriai. Man jinai visą laiką, tarkim, asociavusi vat, su tokia aukso pieva, tokia liūdna romantikė, tokia, vat, aišku, su puikiu balsu, puikiu atlikimu, vat, su tokia nostalgija kažkokia. Čia visai visas spalvų paletė tokia pas ją atsiskleidžia. Jis yra be galo džiugu. Vienas dalykas, jeigu tu esi įvaldęs techniką, tu gali sakyti, aš esu įvaldęs techniką. Ar tu moki išskleisti savo sielą taip, kad žmogui tai paveiktų lygiai taip pat stipriai, kaip tai veikia galbūt tie žymiausi klasikiniai kūriniai. Čia yra kitas dalykas, čia jau vien tik technikos tikrai neužtenka. Tai ta prasme, aš nemoku dainuoti ir aš mokausi toliau. Aš labai įdėmiai stebiu Jurgos pasirodymus, jinai yra kaip ir tikėjusi, labai įvairi, labai kūrybiška ir pirmin į finalą Jurgą. Sėkmės jums visiems, visiems dalykams. Ir laimės, pinigų ir
Jurga Šeduikytė ir jos labai jaukus ir šiltas pasirodymas ir velnės. Lauksime ir šiltų. Jai patinka Kalėdos. Šiltų Zitos komentarų. Ką pasakyti apie tokią šeimyną, kuri susirinko, mėtėsi pagalvėmis, paskui mama jau galų galę pakvietė, sako, ai, darykit ką norit, mačius galas, nes sako, vis tiek viską vis tiek apversit vis tiek visus tuos namus. Iš tikrųjų, ir tekstas, ir pati daina, jūs matote, kad tai yra, na, apie mus, viskas apie mus, ne kažkoks praeitas laikas, ne kažkas pakilėto, bet tai yra šio laikinio žmogaus pasakojimas, kaip galima sutikti Kalėdas. Tai ką jūs galvojat, kad galima gerus pažymius rašyti tik už tai, kas buvo sukurta 18 ar 19 amžiui? Baikit! Dešimt! Ačiū, bravo, Zita! Zbignevai Levickiai, dar vieną dešimtuką! Dešimt! Ką čia smulkinti? Ne, bet aš dar noriu pakomentuoti, žinot, vat, Jurga, jūs sugebat džiaugtis, kai džiaugtis principė kaip ir nėra ko, žinai, nu, jūsų gyvenime jau buvo Kalėdos kažkada. Na, taip, ne, jau ne vieną kartą, jo, ir kur, ir kas, tas, kas tos Kalėdos, iš kur to jos ateina, kas per džiaugsmas? Kodėl tokių nelaimingų veidų? Ne, nu, Zita, nu, jūs džiaugiatės Kalėdos? Visada Kalėdom, nu, kaip? Nu, aš tai... labai džiaugiuosi, jeigu galiu pasakyti, kai? Kalėdos vienintelis laikas. O tai kas čia laikas? Per nelaimę stichinė, kas čia? Nu, tai... Nekyčia atėjo Kalėdos, ne? Nekyčia. Nu, jeigu žmogus negali valgyti mandarinų. Taip, pavyzdžiui, negaliu valgyti, man skauda dantys, žinai, jau minusas. Ir pavyzdžiui, negaliu išeiti į lauką, nes pradedu kosėti ar čiaudėti. Man vien nepatogumai nuo žiemos ir kalėdų. Alergija nuo eglutės. Taip. Ir nuo plasmasinės. Tai, nu, apie Velykas net nepasakykite. Ne, apie Velykas kitą kartą. Bet suprantat, ten tai... man nuo jų neskauda galva. ir ta, kai jūs sukūrėte tą nuotaiką, o daina tai specifiška, daina taigi nepaprasta. Nėra tokia, žinai, posmas ir priedainis paprastas ir ne visuomet rimuojasi. Ir žinot, va tas, va, ta, kaip, va, ta tokį natūralumą padaryti iš tokio sudėtingo reikalo. Čia yra meistriškumas, čia jau yra iš tikrųjų asmenybės reiškinys, kai yra nepaprasta daina, o ją pateit lyg tai būtų va tokia linksma. Tai gal galit, jau aš pažymį pasakiau 10 balų, gal galit įvardinti savo palaikymo komandą, kas tai buvo... Čia jūsų pažįstami ar... Čia yra pažįstami giminės ir viskas. Čia yra pusė giminių, pusė žmonių, be kurių aš savo gyvenimo jau nebeįsivaizduoju, o likusiai labai myli tai, ką daro. Aha. Tai, gal tai aš supratau, kad aš greitai būsiu irgi jų tarpe, ten kažkur irgi taip sukinėsiuosi tarp jų. Jo, sveikinu jūs labai. Gerai, ačiū jums, Zbignevai. Ačiū, Zbignevai. Nomeda Kazlaus, prašome jūs. Labai žavinga, kad vėl originaliai pažvelgėte į šią temą, kalėdų temą ir kūrybingai ir paieškojote tam tikros interpretacijos, kitokios, kaip minėjo Zbignevas karaoke, lyg visa šeima, susirenka į kažkokį didelį, galbūt restoraną, galbūt kokį nors agriturizmą arba Norvegijos šaltą kampelį, nes visi lyg pamiršė gražius šventinius rūbus, jau tiesiog šilti mėgstiniai ir taip puikiai naminė nuotaika ir tikrai... Taip ir yra. Padainavote gerai, manyčiau, kad reikėtų būtent vertinti jūsų visapusišką tokį priėjimą, sakyčiau, prie kiekvienos temos. Tikrai esate talentinga. 10. Ačiū. Ačiū labai. Man toks įspūdis, kad čia buvo Austrijos slidinėjimo namelyje. O dabar Vytautas Lukočius. Žinote, didysis stebuklas yra, kai lauki ir ateina. Tai vat, laukiam ir aš pirmą kartą norėjau taip pamatyti tą mėgstinių šou vadovaujamą Jurgos Šeduikytės. Ir suprantat, visi sakė chorų vadovai, o čia yra mėgstinių vyriausia mezgėja Jurgos Šeduikytė. Ir jinai man prisipažino, kad numezgė visiems, bent jau papaišė eskizus ir paskui visi buvo numėgsti taip, kaip ji norėjo. Įsivaizduot, koks tai buvo darbas. Per vieną savaitę jinai turėjo įveikti 25 mėgstinius, sunaudojo 15 kg baltos vilnos, juodos ir žalios dar pusantro. Geltona, mėlyna. Ten jau paskui dažiai, paskui kaip kas norėjo, valgė kramtoškės, lipino, ten visokius viską. Fantastiškas jūsų darbas. Aš taip džiaugiuosi, kad jūs ir rankomis tą darot, nesu mašina ten, kur brūkšt, rankomis. Parodykit savo nagus, prašau, kameros, kad pamatytų, kad kaip... Taip. Juodas darbas. Juodas darbas puošia žmogų. Tai man labai džiugu, kad jūs šitą nuotaiką pernešėt ir atnešėt mums kartu. Dabar aš irgi keisiu švarką į mėgstinį ir jūs norėčiau gauti jūsų vardinį. Šventėje dalyvaujate. Tai, auksinis balsas, komentuokite. Tai, ne, tai balsas, daina, tai palaukite. Tai, kai balsą šildo mėgstinis, tai ir balsas pasidaro auksinis. Ir iš auksinių siūlų. Pažiūrėkit, kaip... Jūs turėtumėte irgi kitą apykaklę pasidaryti taip, kad jūsų balsas būtų šiltai. Man tai viskas patiko ir aš nežinau, ko čia daugiau norėti, nes tai yra šventė, o Jurga mums visada sukuria šventę, o kaipgi šventė, jeigu nesugadinsi jai nuotaikos.
Negadinsiu. Jūs negadinkit, skambinkit ir balsuokit greitai, kaip sakė pradžioje, už tą, kas labiausiai nepatiko. Mano gaila irgi numerio nėra. Jurga, sveikinu. 10. Ačiū. Ačiū labai, ačiū Jurga. Ačiū labai. Ačiū, sveikiname. Ačiū komisijai. Ačiū Jurgos giminiai, pažįstamiems visiems. Mėgstinėms.